Norvegijoje įpusėjęs rytas, šiandien saulėta pirmadienis ir aš važiuojant į darbą klausau, kaip pasakyti, klausau ypatingą muziką, kuri sukurta naudojant ypatingus dažnius vibracijas, kuri tiesiog žmonėse kelia, kaip pasakyti, dieviškumo sąmoningumą. Tai va, atvažiavau jau į Sandnes miestelį ir to jau pasieksiu savo darbo vietą. Ir visiems linkiu geros dienos.